Telekomunikacijų bendrovė Baltikum švenčia 25-ąjį gimtadienį. Baltikum ženkliai prisideda prie skambiausių Klaipėdos sporto komandų pergalių. Mes esam sporto fanai ir sporto rėmėjai. Iš esmės remiam visas pagrindinės miesto krepšinio komandas, rankinio komandą ir lengvą atletiką šiek tiek. Jau 11 metų Baltikum remia Klaipėdos Fortūną, kuri antrus metus iš eilės pasipuošė Lietuvos moterų krepšinio lygos bronzos medaliais. Mes jaučiamės labai palaikomos, labai reikalingos ir labai džiaugiuosi, kad Baltikum televizija yra pati ištikimiausia mūsų rėmėja. Šitiek mes jau daug metų iš tiesų skinam tas pergalės Klaipėdai, tai ne pirmi medaliai, tai yra ir Baltijos lygos sidabras, ir dalyvavimas Europos taurės varžybose 4 metus, tai iš tiesų Baltikum tikrai prisideda labai svariai ir labai džiaugiamės to. Baltikum remiamas Klaipėdos Neptūnas pasiekė istorinę pergalę. Iškovojo Lietuvos krepšinio lygos sidabro medalius ir kelialapį į Eurolygą. Kadangi pastarosius keletą metų su klaipėdietis ir šiaip kilęs iš Klaipėdos krašto, tai visada pasidomėm Baltikum televiziją. Ji yra irgi šiek tiek savita, kaip ir klaipėdiečiai, kaip ir klaipėdiečių krepšinis, brangi Klaipėdos krašto žmonėms ir mums. Tuo pačiu labai malonu, kai nušviečia mūsų naujienas klaipėdiečiams. Mums tai yra didžiulis dalykas, todėl kad surinkti pilną areną, Švyturio areną yra išties sunku, o bendradarbiavimas ilgametis su Baltikum televizija ir ta atmosfera, ką mes sukuriam arenoje, tai su Baltikum televizijos pagalba iš tikrųjų jaučiam pridėtinę vertę. Klaipėdos Dragūno rankininkai diktuoja Lietuvos rankinio madas. Jie jau 5 kartą iš eilės tapo šalies čempionais. Auksinė komanda džiaugiasi Baltikum parama. Aš net buvau nustebęs, aš pats gyvenu Kaune ir grįžtu į Kauną, kaimynai sako, kad vėl matė per Baltikum televiziją. Tai yra, kad pastoviai informuojama, pastoviai tai yra informacija sistemingai teikiama per Baltikum televiziją. Tai džiugina, kad po kiekvienų rungtynių matom interviu, matome rezultatą. Tingų žmonių visi matė, visi sveikina, visi pasirodo, žiūri, mato ir Baltikumas yra matoma televizija. Telekomunikacijų bendrovė Baltikum padeda organizuoti ir didžiausią pajūryje bėgimo renginį – Gintarinę Jūrmylę. Nuo pat pirmosios šventės, kuris startavo prieš 13 metų. Tai yra rėmėjų, kurie periodiškai sudalyvauja, atsiranda vėl dingsta, o Baltikumas tai ištikimas. Gero gal svarbu ne tiek ta piniginė prasme, kiek to savo pastovumu ir palaikymu. Linkiu Baltikum televizijai būti visiems reikalinga, taip kaip ji yra reikalinga mūsų komandai. Sėkmės jūsų kolektyvui.